Nu, realiai taip, lengviausios rungtynės, bet tikrai nesitikėjom tokių rungtynių. Aš tikrai netikėjau tokių rungtynių, nes kaip bebūtų, žiūrėjau kaip ir ten tikrai kapojosi su tais pačiais Pasvaliu, ta Dzūkija galėjo čia aplošti, aš tai žiūrėjau ten, kad ten tas Šiaulių, kaip sakant, žaidimas kažkiek nesiklyjuoja, kažkiek tie, ypač tie užsieniečiai toj gynyboj labai sunkiai jiems sekasi perimti, manau, ką treneris sako, bet tikrai, atvirai pasakysiu, netikėjau taip lengva, gal ta pradžia, o tokio labai pataikėm tuos tritaškius, kad šiais metais mums, kiek mes pataikėm šiandien tritaškius? Devynis, tai rekordas turbūt. Tai suprantat, ta pradžia tokia pasidarė lengva ir kai atsiriša rankos, būna visą laiką lengviau. Aišku, gynyboje tikrai stengėmės, buvo klaidų visko, bet tikrai stengėsi vyrai. Aš pavyzdžiui, žinot, nu, tikrai užjaučiu ir trenerį jam tikrai sunku žiūrėti. Šiaulių trenerį su ta komanda dirbti vis dėlto iš nacionalinės yra žaidėjai, ne vienas. Ir jeigu legionieriai dar netempia, jam tikrai yra sunku. Pas mane ta problema yra. Ta problema yra, nes ta gynyba, kur mes dengiamės kartais, labai dažnai atsitinka taip, kad pirmas ar antras numeriai lieka su ketvirtais. Ir jeigu tu ten gerai nesitversi, penktas nepadės, tai mes turim šitą problemą. Tikrai turim, bet aš manau, atsigaus tas Kupšas po biškiais, ten tą mikrotraumelę tokią, vis tiek 2-16 turi stovėti po krepšiu ir turėtų, kaip sakant, kompensuotą kovą tikrai. Nu, matot, praloši vieną, išloši kitą, čia toks dalykas ir. Aš manau... Kaip? Tai, realiai tikrai, nes aš sakau, nu, paėmus dabar, žinot, visokių dalykų ten, tritaškių smėtė ir kažką, nu, kažkur daugiau pasisekė, žiūrėkit, va šiandien, aš kiek žinau, tas pats Neptūnas, Lietkabelis namie pralaimėjo, nu, tikrai ne, po tokių rungtynių, nu, tai dar kartą įrodo, kad šiais metais LKL'as bus labai įdomus. Ta Klaipėda, manau, tikrai atsigaus. Nenusakomas, manau, tikrai bus labai daug įdomių. Tie patys Kėdainiai, pažiūrėkit, tikrai žaidžia neblogą žaidimą, tikrai neblogą. Turi ten jie 4-6 žaidėjus, bet tikrai gerai žaidžia. Tu daugiau matot apie kitus šnekam, nega per daug lengvos rungtynės gal buvo, nėra ką komentuoti. Aš galiu pasakyti, nu, mes tikrai, realiai tikrai klydom. Ir ne tai, kad mes akcentavom, gal penktam numeriui, sakėm, tam Buffalo leis porą, žinom, kad jis pataiko. Jeigu pataikys, tada arčiau. Bet taip, kad mes čia, nu, gal ketvirtą tą numerį biškį atsitraukėm. Bet taip, realiai, kad buvom susitarę kažką, vat, mes žaidėm savo žaidimą, jokių išlygų, dengėmės ir mes tikrai padarėm nemažai klaidų. Bet reiškia, tom klaidom nepasinaudojo. Pradžioje būtų įmetę kokie 2-3 taškius, ta kova būtų apylygi, žinot, paskui nerviniai tokie. Šį kartą mums tikrai pasisekė ir mes nuvėjom. Aš labai akcentavau trečio kėlinio pradžią, sakau, vyrai, turit trečią kėlinį pradėti žais gerai, nes visą laiką tai būna, jeigu šeimininkai pajaučia tą kraują, kartais būna sunku. O šiandien tai ir dar vienas dalykas, aš manau, man atrodo, šiandien 11 visi žaidėjai žaidė, taip? O, tai čia sumoju, sakau, šiandien, manau, tokią dieną mes už praeitą turą žaidimą atrodo Kėdainiuose, tai buvo atvirkštinė diena, kur pralošinėjom 25 taškais ir absoliučiai nieko negalėjom padaryti, man niekas neįsisekė. Taip, kad pradžia sezono, komanda pas mane irgi nauja, Šiauliuose tai iš vis nauja, aš neįsivaizduoju, aš tai sakau, jeigu man vienu momentu buvo sunku, tai treneriui, tai nežinau, palaikykit trenerį, nes tokiais atvejais treneriai labai dažnai palūžta.